Lietuvoje verslumo tema itin aktuali, nes jaunimo nedarbas kai kuriuose regionuose siekia apie 25%. Pagal savarankiškai dirbančių skaičių atsiliekame nuo ES šalių ir mes vis dar dėlsime kurti verslą. Kodėl? Kas ir kokie mitai mums trukdo eiti į priekį? Verslui reikia unikalios idėjos ir daug pinigų, mažas verslas greitai žlugs, neapsimoka rizikuoti. Verslui užsukti reikia daug reklamos, norint kurti verslą reikia turėti gimtų gabumų. Kaip atrasti verslo idėją ir ją įgyvendinti? Finansinės priemonės verslui administruojanti Invega inicijuoja viešinimo kampaniją Duokit šansą. Pirmiausia, aiškinomės, koks verslo poreikis yra regionuose ir ypač mažesniuose miestuose ir gyvenvietėse. Todėl kvietėme žmonės siūlyti verslus, kurių trūksta jų gimtojoje vietoje. Visa savo idėja žmonės iš skirtingų Lietuvos kampelių galėjo aprašyti specialioje anketoje, o portalo skaitytojai matyti konkrečias idėjas žemėlapyje. Pasitelkę žinomus aktorius Audrių Bružą ir Kirilą Glušajevą, griovėme verslo kūrimo metus 5 dalių seriale Verslas lietuviškai. Apie dažniausiai siūlytų verslo idėjų perspektyvas ir realų jų poreikį diskutavome su ekspertais, pristatėme verslo finansavimo galimybes su Invega. Vos įpusėjus kampanijai tikslas viršytas 60%. Iš viso sulaukta per 300 verslo idėjų. Projektas apėmė kone visas amžiaus grupės pagal Lietuvos demografinį portretą. Serialas Verslas lietuviškai buvo populiarus, kas savaitę surinkdavęs vidutiniškai po 5000 žiūrovų. Ai be idėjų, tai reikia jas įgyvendinti. Kaip tai padaryti? Tam numatėme antrąjį Duokit šansą etapą. Iš trijų miestų Alitaus, Mažeikių ir Ukmergės, kuriuose yra didžiausias jaunimo nedarbas, buvo atrinkti labiausiai motivuoti ir darbo neturintis jaunuoliai, pasiryžę kurti verslą. Trijų komandų verslo kūrimo iššūkiai filmuojami ir rodomi Lietuvos televizijos laidų cikle Duokit šansą, kartu pristatant ir verslo finansavimo galimybes. Startui atrinkta 12 žmonių, tačiau galiausiai projekte liko vos 3. Ši komanda nusprendė Alytuje kurti stalo futbolo klubą kavinę. Juos konsultavo verslininkai, televizijos komanda padėjo įrengti patalpas, gauti reikiamos įrangos. 3 mėnesiai darbo derybų ginčių, kas bus lyderis, kaip parengti verslo planą ir gauti finansavimą, rasti rėmėjų. 3 jauni elitiškiai įveikė sunkumus ir galiausiai atvėrė stalo futbolo kavinės duris. Fus Cafe sėkmingai tęsia veiklą. Kavinės lankytojų skaičiaus didinimas ir licencija prekiauti alkoholiniais gėrimais – nauji šio jauno verslo tikslai. Šiaip jaučiu džiaugsmą. Dalyvaudamas projekte, nes sužinau daug dalykų, kurie man įdomu buvo, apie įmonės įkūrimą. Viskas labai gerai. Tikrai nesigailiu dėl nieko, kad aš ėjau į šitą projektą, kad aš dalyvavau visus 3 mėnesius. Mažeikių gyventojai aktyviai siūlė kino teatro verslo idėją. Antroji Duokit šansą komanda pritarė tokio verslo kūrimui gimtajame mieste. Patalpos, ekranas, filmų sutartys – kino teatro verslas specifinis, todėl į pagalbą kviečiama jau tokios veiklos patirtį turinti kino teatro įkūrėją ir kiti patyrę verslininkai. Kino teatras sėkmingai atidarytas su lietuvišku filmu Radviliada. Bilietų į kino seansų savaitgaliais nelieka dar nei pusėjus savaitei. Komanda džiaugiasi ir verslo sėkme, ir kino kultūros skatinimu savo gimtuosiuose Mažeikiuose. Juk moralinė graža nemažiau svarbi nei finansinė. Tai mes turbūt to ir išskirtiniai, kad mes tikim idėją. Tai norim iš tikro, kad visiems būtų smagu. Ir mes gal daugiau tą kol kas socialinę tą aspektą tiesiog žiūrim, kad auginti tą miesto kultūrą, kino kultūrą, būtent suteikti laisvalaikio kažkokią praleidimo formą, kad būtų alternatyvų ne tik išeiti į parką ar išeiti į kavinę. Ukmergėje gyvena per 23 tūkstančius gyventojų. Čia jaunimo nedarbas Vilniaus apskrityje didžiausias. 6 jauni nedirbantis ukmergiškiai nusprendė taip pat įsijungti į projektą ir kurti verslą. Tačiau kokį? Verslo žemėlapyje nebuvo jokio pasiūlymo iš vietos gyventojų. Ukmergiškiai pasirinko įkurti automobilių plovyklą ir ne šiaip sau paprasta, o plauti garais.
Tokį sprendimą kritikavo įmonės Plaunu pats vadovas, kuris įspėjo, žiemą bus keblumų teikti tokią paslaugą. Komanda nepaisė patarimo ir ryžosi rizikuoti. Garų technologiją jie tikisi pelnyti išskirtinumą Ukmergėje, kur jau veikia dvi plovyklos. Tačiau technikai įsigyti jiems reikėjo 23 tūkstančių litų. Komanda sėkmingai gavo verslumo skatinimo fondo paskolą su Invegos garantija. Siūlysiu, linkėsiu, kad ateityje būtų daugiau tokių darbų ir jaunimas, kad dalyvautų juose, nes tokia patirtis, aš taip pagalvojau, kai man siūlė šitą projektą, galvojau, tai tik vieną kartą gyvenime pasitaiko, tai reikia imti ir bandyti pritaikyti. Ir kad po to galima būtų dalinti šitą patirtimį ir kad kiti galėtų, va, čia kažkas jau tikrai yra apčiuokama. Duokit šansą Lietuvos televizijos eteryje pasirodė geriausiu vakaro laiku, todėl bent dalį kiekvienos laidos vidutiniškai matė per 89 tūkstančius gyventojų. Trys nauji ir realiai veikiantys verslai šiandien papuošė tris Lietuvos miestus. Mes įrodėme, kad šansų kurti verslą turi visi.